Vilniaus Jeep Arena ir šiandien BetSafe Lietuvos krepšinio lygos rungtynės tarp Vilniaus ryto ir Alytaus Sintek Dzūkijos. Na, daug kalbama apie šias rungtynės, kad šiandien yra akivaizdus favoritas Vilniaus rytas Dzūkija, beje atvyko, na, nepajėgiausios sudėties, matome abiejų komandų sudėtis. Dzūkijoje šiandien nebus Artūro Jomanto, kuris yra patyręs čiurnos traumą, Mindaugas Sušinskas yra rimtą traumą patyręs, peties traumą ir jo laukia operacija ir šiame sezone jo greičiausiai jau nebepamatysime, taip pat ir nesitreniravo Radoslavos Bekovičius ilgą laiką, turėjo sveikatos problemų Paulius Danisevičius, o turnyro lentelėje kol kas Sintek Dzūkija užima paskutinę poziciją, 4 pergalės ir 10 pralaimėjimų, kalbant apie rytą, tai yra komanda, kuri kovoja dėl aukščiausių pozicijų ir šiuo metu yra antroje vietoje. Artūras Šukys, Juozas Barkauskas ir Olegas Barkovskis šiame mače teisėjaus, taigi rytas 9 pergalės, 5 pralaimėjimai ir šiandien gali dar tvirčiau įsitvirtinti antroje pozicijoje, jeigu sugebės įveikti savo varžovus, būdami tikrai akivaizdžiais favoritais. O penketas Dzūkų yra toks: Būvė, Kolinsas, Kvedaravičius, Dimša ir Devo. Vyriausiasis komandos treneris Valdemaras Komičius prieš rungtynes sakė, kad tikrai apsunkina tą situaciją tos traumos, kurių tikrai pasipylė Dzūkijoje. Du krepšininkai tikrai nežais ir vieni svarbiausių žaidėjų, naudingiausias yra Artūras Jomantas komandoje, vienas rezultatyviausių yra Mindaugas Sušinskas. Tikrai jų netektis be jokios abejonės yra didžiulė. Kalbant apie rytą, Kamerono Berstau nebus, jis traumuotas, o starto penketas yra toks: Dovis Bičkauskis, Pako Krusas, taip pat Arnas Butkevičius, Eimantas Bendžius ir taip pat Martynas Echodas. Vyriausiasis komandos treneris Dainius Adomaitis, taigi rungtynes pristato Hans Groja, o kalbant apie šį mačą, tai yra akivaizdus favoritas rytas. Ir šalia manęs yra Vaidas Čeponis, taigi Vaidai, kaip tu manai, ar šiandien Dzūkija gali pasipriešinti varžovams? Ir antras klausimas, ar Dzūkija be Mindaugo Sušinsko, jeigu jis tikrai nežais iki pat sezono pabaigos, kas kol kas yra labai atrodo realu, ar gali Dzūkija patekti į atkrintamąsias varžybas BetSafe Lietuvos krepšinio lygoje? Sveikas, Giedriau, sveiki visi krepšinio gerbėtai. Mūsų čia ir Stepas Babrauskas ir Linas Kleiza. Draugai iš BetSafe prognozuoja, kad rytas turi 91% tikimybę nugalėti, Sintek Dzūkijai atitenka 9%. Na, čia reikia stebuklo svečiams, kad mes turim tą iššūkį vilniečiams. Ir be Mindaugo Sušinsko, manau, kad Sintek Dzūkijai bus ne tik sunku patekti atkrintamąsias varžybas, bet ir išvengti paskutinės vietos. Manau, tikrai reikės pastiprinimo Alytaus ekipai. Sušinskas vienas tų, kur padarė labai didelę pažangą palyginti su praėjusiu sezonu. Nepataiko Dimša iš toli. Sušinskas vienas komandos lyderių, pelno 11 taškų, 4 kamuolius, atkovoja 3 taškus, meta puikiai, 47% taiklumu. Aišku, šiandien labai stiks ir Jomanto, kuris irgi yra vienas kertinių Sintek Dzūkijos žaidėjų. Vičkausko 3 taškis. Nieko gero nežadantis 3 taškis, pataiko jau nuo patrumptynių pradžios. Rytas šiai komandai šiame sezone labai svarbu yra tolimi metimai. Jeigu tik įsimeto rytas, iš karto varžovams daug daugiau problemų. Ir Dovis Bičkauskis kritikuojamas dėl savo pataikymo, bet Lietuvos krepšinio lygoje jis tikrai neblogai meta šiame sezone. Taip, 42% taiklumų, bet Europos taurės turnyre Dovis iš toli atakuoja 19% tikslumų ir daugiau kontrastų, kalbant apie ryto žaidėjus. Turiu menį pataikymą iš toli, kuris labai skiriasi BetSafe LKL pirmenybėse ir Europos turnyre. Pako Krusas organizuoja savo komandos ataką, prieš tai Dzūkija neužpuolė sėkmingai, geras perdavimas čia ir nepataiko Martynas Echodas. Netaiklus metimas iš geros padėties, 3-0 ir toliau ryto komandos naudai. Bičkauskis vienintelis šiandien, kuris pelnė taškus. Kvedaravičius šiandien starto penketą, Geibas Devo, jo metimas iš 3 taškų zonos. Kai Dzūkai jį pasikvietė, planavo, kad taps vienu komandos lyderiu, patyrė sunkią traumą, ilgai nerungtyniavo ir po jos jis neatsigauna. Dabar prametė dar vieną tritaškį, yra įmetęs 1 iš 12 iš viso LKL čempionate, renka tik po 1,3 naudingumo balo šis amerikietis. Taip, ir na, pasiruošimo cikle Geibas Devo buvo komandos lyderis. Po to, kaip ir minėjo, Vaidas rimta trauma, ilgą laiką nežaidė, o čia Kolinsas, krepšininkas, kuris apskritai Sintek Dzūkijoje yra komandos lyderis, vienas rezultatyviausių žaidėjų visoje Lietuvos krepšinio lygoje. 3-3 lygina rezultatą Dzūkija. Taip, Butkevičius nesitikėjo, kad Kolinsas atakuos iš labai toli, gal iš 8,5 metro. Bičkauskis imasi iniciatyvos, jam dažniau reikėtų
ir Europos taurės varžybose žiūrėti į krepšį ir veržtis, nes paprastai dairosi iki komandos draugus, tai palengvina varžovo gynybinės užduotį. Adrianas buvo labai drąsus prasiveržimas, prisidengiant vieną ranką, kitą atakuojant. Iki galo sužaidė Dzūkija, 5-3 Dzūkų naudai. Ir Dovis Bičkauskis kol kas, buvo ne visas savo komandos atakas baigė. Šeštas Bičkauskio taškas, visus taškus būtent jis surinkęs yra Vilniaus gretose. Na, smagu, kad Dovis ir iš toli pataiko. Galbūt Europos fronte labiau slegia įtampą. Gražiai ištampyta ryto gynyba ir dar vienas tolimas metimas. Kas yra svarbu, turbūt žaidžiant su Dzūkija, tai neleisti įsižaisti ir Collinsui, ir Buvi, turbūt ir Devo, kuris dar nedemonstruoja savo gerojo krepšinio. Taigi, jeigu jie įsimetis nuo patrungtinių pradžios, gali būti intrigos ir daugiau nei prognozuojama. Ekodas pastaruoju metu žai gana naudingai, dabar jokių šansų neturėjo Dimša, čia ir Fortuna padėjo Vilniaus komandai nuo lentos. Pataikė Martynas Ekodas, įvaizdu, jog norėjo tiesiai mesti į krepšį. Egidijus Dimša ten prie trijų taškų zonos, nepavojingas jis. Gražina kamuolį atgal komandos draugui, Buvi. 6 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos, Buvi prišoka prie jo Pako Krusas, o Kvedaravičius pataiko iš toli. Nors iki šio mačo tritaškiai jam labai nekrito, tikslumas siekia 22%, beje, jo tėtis Linas Kvedaravičius, buvęs puikus snaiperis, irgi stebi šį mačą. Taip, ir pats Kvedaravičius yra rungtynėvęs ryto jaunimo komandoje. Geras perdavimas čia. Pako Kruzo, tai juvelyrinis perdavimas, sakyčiau, tai žaidėjas ne tik renkantis daug taškų, bet ir geriausiai visoje komandoje mokantis atiduoti kamuolį komandos draugams. Gali paslėptą perdavimą atlikti ir puikiai žaidžia pick and rollą. Ir tai jo matas ir Sušinskas traumuoti. Ir Pako Krusas, pastebėjau, pastaruoju metu pradėjo rimčiau gintis, įdeda daugiau pastangų gynyboje, ypač Europos taurės turnyre. Arnas Butkevičius pirmą baudą pataiko, beje, pirmos tarpusavio rungtynės, kurios buvo žaistos BCF Lietuvos krepšinio lygoje prieš porą mėnesių, baigėsi triuškinama ryto pergalė Alytuje 92-54. Čia Arno Butkevičiaus šeimyną. Taigi, elitiškai labai prastai tada atakavo ir tritaškius, ir dvitaškius, ir baudas. Taip, 13-10, Sintek Dzūkijos naudai, truputį netikėta rungtynių pradžia. Galbūt vilniečiai tinkamai neįvertino nukraujavusių varžovų, kol kas nesugeba apsiginti nuo oponentų atakų. Ir sudėtingas, labai sudėtingas Pako Krūzo metimas ir jis pataiko. Labai ilgai laikėsi ore, Pako Krūzas gali likti tokius sudėtingus metimus. Dainius Adomaitis gan anksti pakeitė Martyną Echodą, ko gero nelabai patenkintas savo vieno lyderių žaidimu, bent jau kol kas. Atkovoja kamuolį Eimantas Bendžius. Ir Arnas Butkevičius traukia į priekį, perdavimas į kraštą čia. Žinoma, Krusas gali pataikyti iš toli, šį kartą veržiasi ir dar kartą tai daro sėkmingai. Ketvirtas Kruso taškas. Labai talentingas puolimo žaidėjas Pako Krusas, jeigu jis ir gerai gintusi, tikrai nebejoju, žaistų labai stipriame, galbūt po gerą Eurolygos klube. Kvedaravičius pabandė įmesti kamuolį ten Egidijui Dimšai. Dimša šiandien turbūt daug turėtų rungtyniauti. Įdomu, kaip Pekovičius jaučiasi, turėjo visą savaitę sveikatos problemų. Nugara, jam buvo su nugara problemų, taigi dabar pirma pertraukėlė. Šį kartą reklausė Jeep Arenoje. Statistika mūsų ekranuose, kol kas Sintek Dzūkija ne vienos baudos nemetė. Tritaškai 3-6 pasiekė tikslą, kalbant apie Dzūkiją, ir Collinsas kol kas yra rezultatyviausias svečių gretose. Jis pelnė 6 taškus, 3 pridėjo Lukas Kvedaravičius. Taip, Sintek Dzūkijos krepšininkai nedaug ko gali pasigirti, turimeni statistikos duomenis, bet jie tritaškius meta gana solidžiai, užima 4 vietą Lietuvos krepšinio lygoje. Taip pat ginas visai neblogai, bet labai išlubuoja puolimas, tik 69 taškus pelno, akivaizdžiai yra paskutiniai šioje statistikos kategorijoje. Collinsas čia krašte ir ryštasi atakuoti. Krusas taip gan vangokai gynėsi. Nusprendė mesti Dzūkijos ryderį, šį kartą jo tolimas metimas skrijo pro šalį. Olovei.
pasirodė aikštėje ir jis. Starto penketą rungtyniavo Bičkauskis, nebloga buvo jo atkarpa. Pako Krusas šiandien dažnai veržiasi ir tikrai priima gerus sprendimus. Netakoja iš trijų taškų zonos. Labai sunku apsiginti prieš Meksikietį, vienodai į kairę tiek į dešinę veržiasi efektyviai. Kvedravičius laukia Kolinso, čia stepautą taiko Eimantas Bendžius. Kolinso perdavimas ir pick and popas netaiklus, šį kartą Kvedravičiaus metimas. Užsivedęs Egidijus Dimša, pagrindinis Sintek Dzūkijos vidurio puolėjas, tikėm kaip ir daugeliui Dzūkijos krepšininkų. Na, nedaugeliu, bet jam ypač nekrenta tritaškiai, 18 procentų tikslumas, ar smėgsta mesti iš tolimos distancijos šis universalus vidurio puolėjas. Tik 2 iš 11 pataikė ir baudas beje labai nekrenta, tik 57 procentai prasčiausias rezultatas karjeroje jo kol kas, žiūrint visus sezonus. Holloway, Krusas sulaukė perdavimo čia, gera Dimšos gynyba, įmestas kamuolys kairiui ir du taškai. Pako Krusas tempė savo komandos traukinį į priekį. Kaip jis puikiai mato aikštę, man kartais norisi jį, žiniau, pamatyti ir į žaidėjo poziciją, nes yra puikus, kaip minėjau, pick and roll žaidėjas. Paulius Danisevičius pasirodys aikštėje, Tubelis, Rungtyniaus ir Sirvydis. Ryto penketuke, dar viena sėkminga ataka, Kvedaravičius nenori Dzūkai pasiduoti. Gerą perdavimą čia gavo. Aikštė ginasi Dzūkijos žaidėjai. Galima to laukti, dažnai Dzūkai taip daro ir ypatingai prieš stipresnės komandas. Vienas prieš vieną, Krusas ir žingsniai akivaizdu. Ir čia komplimentai Chauncey Collinsui, kuris neleido prasiveržti meksikiečiai. Pajudino atraminę koją ir iš karto Collinsas ir rodė žingsnius teisėjai su to sutiko. Ąžuolas Tubelis aikštėje šiandien galima laukti, kad Dainius Adomaitis leis daugiau pasireikšti jaunimui, kaip tai nutiko ir dvikovoje Venecijoje. Na ko, vienintelio nėra, tai Kamerono Berstau visi yra pasiruošę ir gali padėti savo komandai Devo. Prieš Sirvydį čia gali žaisti Devo vienas prieš vieną, nusprendžia atakuoti iš toli, šį kartą netaiklus metimas, ima kamuolį Rytas, geras perdavimas į priekį ir dėjimas iš viršaus, Tubelis. Ir Holloway, nuostabus perdavimas. Kaip nurūko į priekį Ąžuolas Tubelis. Dzūkai nespėjo sugrįžti į gynybą. Rytui trūksta šiek tiek taškų pelnytų greitajame puolime šį sezoną. Po 6,4 taško pelno kontratakose vilniečiai. Netgi Sintek Dzūkija lenkia vilniečius šioje statistikos kategorijoje. Įmeta po 7,1 taško. Vėl skilė vilniečių gynyboje. Na, kol kas galbūt ir tos koncentracijos trūksta, Vaidai, kaip tu manai, žaidžiant su vienu outsideriu. Taip, be jokios abejonės prisideda tas, kad, kaip tu minėjai, pirmąjį mačą labai lengvai laimėjo Rytas prieš Sintek Dzūkiją ir be to, aišku, vilniečiai žino, kad be dviejų labai labai svarbių krepšininkų šiandien verčiasi Lietuvos klubas. Tu Holloway iš vidutinio nuotolio, kol kas Rytas dažniausiai renka taškus dvitaškiais, jų pataikė 6 iš 8. Tritaškai 2 iš 3 ir kol kas abu pataikė Dovis Bičkauskis. Danisevičius 10 sekundžių trūkams. Vienas prieš vieną, Danisevičius atgal ir vėl toliau nuo krepčio ir vėl taikliai Kvedaravičius. Puikiai žaidžia kol kas jis. Taip, nors bet Safe LKL čempionate 12-13 minučių vidutiniškai praleidžia aikštėje, nori rodyti Valdemarui Chomičiui, kad vertas gal daugiau žaidimo laiko. Na, kai nėra Jomanto, kai nėra Sušinsko, tai žinoma ir daugiau erdvės jam yra rungtyniauti. Bet, na, Sintek Dzūkijai mirtinai, manau, reikės pastiprinimo. Sušinskas gali šį sezoną visai nebepasirodyti aikštėje. Nes Žalalis aikštėje, na, kuris tikrai kol kas nuvilė, pati sezono pradžia dar nebuvo labai bloga, bet paskui kažkur išnyko Gediminas, po 3,5 taško renka štuli, metą labai prastai, taiklumas 29 procentai. Na, neblogai pradėjo sezoną, kaip tu ir minėjai, 26 naudingumo balai per dvejas rungtynes, o per kitas 10 tik 15, tai yra po 1,5 per rungtynes. Geras perdavimas čia ir pražanga prieš Egidijų Dimšą. Na, kol kas neblogai mato aikštę Dzūkijos gynėjai ir tikrai maitina savo priekinės linijos krepšininkus, kad ir dabar Kolinso geras perdavimas naudojasi tuo, kad atsidūrės prieš Holloway. Yra Egidijus Dimša, turi ūgio pranašumą ir juo naudojasi.
LKL darbuotoja, garžioji Laura, buvo jis ekranuose. Egidijus Dimša nepataiko baudos, na, ką ir kalbėjome apie jo baudų metimą, kuris šlubuoja šiame sezone. Taiklus, Egidijus Dimša, antra bauda taikli. Ir... Slaptas Sintek Dzūkijos ginklas pasirodo aikštėje. Tomas Pačėsas jaunesnysis. Žiūrėsim, kaip jiems seksis. Tenka ieškoti rezervų ir ant suolo Valdemarui Chomičiui. Leisti tuos, kurie mažiau rungtyniauja, nors, tarkime, Kvedravičius savo šansų tikrai šiandien neblogai naudojasi. O čia Valdas Kairys iki galo, Dimšai pražangė. Veidui krepšį ir į kairę pusę. Patobulino šį žaidimo elementą Kairys anksčiau, na, tikrai labai retai. Tokiu būdu prasiverždavo į kairę. Dimšai šiandien labai svarbu yra neprisirinkti pražangų. Praktiškai vienintelis toks tikras priekinės linijos žaidėjas. Taip, Pekovičius žais. Kaip tik dabar ir pasirodys aikštėje, matysime, kiek jis gali šiandien savo komandai padėti. Ojojoj, netitvertas Ąžuolas Tubelis. Pirmasis prie kamuolio širkšti gynybos klaida. Evaldas Kairys labai aukštai šoka, Tubelis dar kartą ir iš pakrepčio. Skylės yra ir vienos, ir kitos komandos gynybose, tikrai po krepčiais jos yra ir naudojasi ir Dzūkija, ir Rytas. Šį sezoną dėl kamuolių labai prastai kovoja Sintek Dzūkijos krepšininkai, yra tik 9. Šioje srityje toliau siautė Čonsi Kolinsas, nepataiko. Ir Servytis greita ataka atgal, Bičkauskai prieš tai du pataikė, Valentinavičius taiklus. Gali mesti ir Bičkauskis, turbūt irgi prisimenu Žalgirio komandą, kuri puikiai pataiko BCFL LKL čempionate, bet niekaip negali pataikyti tritaškio Eurolygoje. Bičkauskis Europoje meta labai prastai, o čia matome krepšinio, Lietuvos krepšinio lygoje užtikrintai atakuoja iš tolimos distancijos. Taip, net 42% geriausias rodiklis karjeroje kol kas. Čia labai ilgai su kamuoliu užsibuodo Nisevičius, puikiai kairio gynyba. Kairių žinomos taikus, priekinės linijos krepšininkas, o po to jau labai netaiklus metimas iš vidurio aikštės. Dovis Bičkauskis prameta. Rytas rezultatyvų kelnis užaidė, 29 taškus pelnė, bet bėda Dainiaus Adomaičio komandai ta, kad netgi 22 taškai yra praleisti. Taigi pertraukėlė tarp kelinukų. Grįžtame į BCF Lietuvos krepšinio lygos rungtynes, kurias pristato Hans Groja ir statistika. Matome, čia tritaškius reikėtų atkreipti dėmesį, 3 iš 6 pataikė Rytas, visus beje Dovis Bičkauskis 3 iš 10 įmetė Sintek Dzūkija ir kol kas Rytas pirmauja 29-22. Taip, ir kova dėl atšokusių kamuolių, krenta akis, 11 kamuolių sugriebė vilniečiai ir tik 6 svečiai. Girdžiūnas prie 3 taškų zonos čia, Bičkauskis. Jį reikia prižiūrėti iš arčiau, šiandien Bičkauskis labai neblogai pataikė visus tris savo tolimus metimus ir Vydis perima kamuolį su komandos draugų pagalba. Pražanga čia Žalalis. Galėjo Sirvydis iš karto atakuoti iš toli, bet jo žaidimas pastaruoju metu tapo tikrai įvairesnis, universalesnis. Vis dažniau veržiasi prie krepšio. Jaunasis Deividas stengiasi ir koją sustiprinti, patobulinti gynybą, ko jam aškai labai reikia. Taip, vos 5 baudas metė šiame sezone ir 27 dvitaškius, 57 tritaškius. Taigi gerokai daugiau tolimų metimų, dabar vėl veržiasi. Ir metimas netaiklus, labai greita ataka ir kaip išsilaiko Reda Nisevičius. Akrobatinis skrydis. Ir kontaktas su Bičkauskiu, labai gražus techniškas mažylio metimas. Turėjo taip pat sveikatos problemų, praleido šią savaitę porą dienų nesitreniravo, bet matome, kad žaidžia ir žaidžia neblogai. O čia Pekovičiaus stepautas labai toli palikė savo baudos aikštelę, ją grįžta. Pasaugojo gerai Kvedravičius savo komandos draugą. O Mindaugas Girdžiūnas, kad jis pataiko iš toli, stebėtis nereikėtų. Taiklus Girdžiūno metimas. Na, jis Europos taurės varžybose iš toli atakuoja tiksliau negu vietos fronte, skirtingai nei kai kurie kiti komandos draugai. Konicas, Pekovičiaus užtvara, Danisevičius. 4 sekundės lieka, vienas pats Danisevičius, vėl dar vienas geras jo žaidimo momentas. Taiklus mažylis. Taip, nors jo taiklumas į žaidimo šlubuoja šį sezoną. Dvitaškių taiklumas, tarkim, tik 31%, na, su tritaškiais dar pusė velnio, 34%. Čia Reidas iki galo, Bičkauskis prameta. Prates savo ataką Rytas.
Prieš tai du keitimai. Marekas Blaževičius ir taip pat Eimantas Bendžius grįžta. Evaldas Kairys ir Ažalas Tubelis yra keičiami. Kvedaravičius netyčia tikrai kepštelio per veidą dabar Bičkauskį. Šis gražina kamuolį žaidimą 12 sekundžių ryto atakai. Girdžiūnas lieka prieš Žolalį tarp dviejų varžovų. Girdžiūnas ir geras prasiveržimas. Pasinaudoja Pekovičiaus nerangumu, lietumu į tarpą lindo. Pekovičiaus čia kaltė, atakuojamas lėtas vidurio polės. Žolalis taip pat savo komandos jau nebesugebėjo išgelbėti. Tikrai įsibėgėjęs buvo Girdžiūnas. Žolalis atgal, Danisevičius, karštas jis ir toliau, tritaškis Danisevičiaus taiklus. Per pastarąsias trejas rungtynės, beje visus penkis metimus buvo prametęs į žaidimo nebelnės nė taško, o šiandien Danisevičius puikus. Ir tikrai neblogos kol kas Sintek Dzūkijos rungtynės. Danisevičius 7 taškai, Kvedaravičius 7 ir būtent jie X-faktoriai šiandien padeda Valdemaro Chomičiaus komandai būti netoli ryto. Neaišku, kiek užteks jėgų šiandien, aišku, atsakėlis Solelis. Jis ir taip nėra labai ilgas, dar labiau sutrupėjęs. Kolincas ant suolo, žais Adrianas Būvi. Abu pradėjo rungtynę starto penkete, dabar jau Būvi bus gynėjęs kartu su Danisevičiumi. Pekovičiaus tepotas labai dažnai jis juos naudoja. Bendžius nugarai krepšį, labai geras perdavimas ir Blaževičius visiškai laisvas. Ir Bendžius viską padarė puikiai, pritraukė prie savęs dar vieną varžovą, nuostabus perdavimas ir du lengvi taškai. Pekovičius ėjo aklai į pagalbą ir paliko be priežiūros tiesioginį savo oponentą Blaževičių. Danisevičius 10 sekundžių iki atakai skirto laiko pabaigos, na kaip klaidina varžovus Danisevičius. Pekovičiui perdavimas, čia žingsniai. Pekovičius labai aukštas, vidurio polėjas, 2 metrai 13, bet na, jo silpnybė yra tai, kad jis yra tikrai lėtas. Nors pasižymi gerų šuolių, bet labai prastai dėl kamuolių kovoja. Vos du atkovoja per 14,5 minutės vidutiniškai BCF LKL čempionate. Ir Bičkauskis ant atsarginių žaidėjų suolo, Tuholovai aikštėje. Techninė Valdemarai Chomičiai. O Bičkauskai beje pagalba ant suolo yra suteikiama, atrodo, na, po to smūgio į veidą gan tikrai susižeidė Bičkauskis. Eimantas Bendžius pataiko nuo baudų metimų linijos. 37-29. Bendžius, Holloway, taip pat Blaževičius, aikštėje žaidžia ir Karolis Giedraitis. Ir taip pat Sirvydis rungtyniauja, geras perdavimas čia, Bendžius prie trijų taškų zonos, Giedraitis meta ir pataiko iš toli. Minkštas lankas įtraukė kamuolį. Labai drąsiai Giedraitis Venecijoje žaidė, daug taškų nepelnė, bet tai krepšininkas turintis, manau, didžiulį. Bendžius priims Utenos Juventus ir beje pirmadienį Klaipėdos Neptūnas Pasvalio Pieno žvaigždės. Tokie mačai laukia mūsų iki didžiausių metų švenčių. Taip, beje, rytoj Prienuose bus iškelti į arenos palubės legendinio trenerio Virginijaus Šeškaus marškinėlį. Taigi kviečiame visus atvykti ir į Prienus. Taip, o šiandien Virginijus yra mūsų studijoje, Norfo studijoje. Jo išvalgos jau po dviejų kelinių. Danisevičius prie trijų taškų zonos. Veržiasi į dešinę ir lieka prieš Eimantą Bendžių. 3 sekundės, Danisevičiaus metimas. Šį kartą netaiklus ir atkovoja kamuolį rytas. Sirvydis jį gražina į žaidimą. Tas pats penketukas lieka ryto ir vėl jaunimas, išskyrus Bendžių ir Holloway. Sirvydis. Giedraitis geras perdavimas Blaževičiui ir čia dėjimas iš viršaus, puiki ryto taka Bendžius. Giedraičio geras perdavimas, Blaževičius irgi. Adrianas Būvi matė tik kamuolį, bet nematė kaip už nugaros jam į kitą baudos aikštelę varžovas. Jo, gynybos klaida ir minus 13, žvelgiant iš Sintek Dzūkijos pusės. Kvedaravičius vienas rezultatyviausių kol kas Dzūkijos gretose. Dabar jau persistengė, labai sudėtingas metimas prieš Eimantą Bendžių. O po to greitas išpolis ir tritaškis Karolis Giedraitis pataiko iš toli. Užsivedusi ryto ekipa, dar viena minutės pertraukėlė skelbiama čia Jeep arenoje.
45-29 ryto komanda pirmauja ir bėga nuo savo varžovų, įgijo jau 16 taškų pranašumą. Dzūkija netrukus kamuolį į žaidimą grąžins, o čia puikia ryto ataka ir Bendžiaus dėjimas iš viršaus. Ir Buvi pramiegoja tą Bendžiaus reidą po krepšiu. Žalalis. Be jo Devo taip pat Pekovičius, Kvedaravičius ir Kolinsas. Toks yra Dzūkijos penketas. Ryto gretose Arnas Butkevičius rungtyniaus. Prieš Kolinsą ginasi. Pagrindinį dabar Dzūkijos taškų rinkėja. 8 šiandien surinkęs Kolinsas, rezultatyviausias jis per Blaževičiaus rankas. Metimas netaiklus. Ir ten pralaimi kovo rytas, kaip žaidžia dar kartą Kvedaravičius. Labai užsivedęs prieš buvusią savo komandą, bet to tėtis stebė rungtynės šiandien. Atrodo kaip su sparnais Kvedaravičius. Šiaip renka po 3 taškus per rungtynės, šiandien jau yra pelnęs 9 ir dabar yra rezultatyviausias savo komandoje, čia ir 10 taškas. Asmeninis rekordas beje buvo jo 7 taškai, 9 naudingumo balai, taigi jau dabar žaidžia Kvedaravičius savo geriausias karjeros rungtynės Lietuvos krepšinio lygoje. Blaževičiaus užtvara. Nepavyko pastatyti, planavo, neišėjo. Ir atkovoja kamuolį Devo. Pražanga čia, protinga pražanga, tik antra komandinė. Ir Karolis Giedraitis stabdo. Devo neleidžia dzūkams surengti greitos atakos, o čia reklamos minutės per traukėlę. Grįžtame į BCF Lietuvos krepšinio lygos rungtynės su statistika. Rytas 2 taškus meta 71% taiklumų, 3 taškai 6 iš 10. Tikrai puikus šeimininkų pataikymas. Rezultatyvių perdavimų statistika taip pat ryto naudai. Ir klaidų beje Sintek Dzūkija tik vieną padarė. Ir čia Paulius Ambrazevičius, vienas didžiausių turbūt ryto aistruolių. Stebė taip pat šias rungtynės. Labai yra didelis kontrastas pelnyti taškai iš baudos aikštelės. 24 įmetė rytas ir 2 gubai mažiau Dzūkija. Kova dėl kamulio čia baudos aikštelėje, jie laimi rytas ir čia Kvedaravičiaus pražanga, kurią taip pat galima sakyti, kad protinga, neleido surengti greitos atakos varžovams. Ir tik antra komandinė. Kvedaravičiaus su 10 taškų yra rezultatyviausia šiame mače. 8 pridėjo Kolinsas, ryto gretose Bičkauskis pelnė 9 taškus. Kaip išmaudo savo varžovo Holloway ir galbūt galėjo dabar pats atakuoti. Taip, turėjo pats atakuoti, norėjo sužaisti gražiau, nieko nepavyko. Ir Kvedaravičius galvoja, jeigu jis gautų daugiau minučių, gal būtų apskritai rezultatyvesnis šį sezoną. Čia atrodo labai užtikrintai. Maniau sakysi, kad jeigu gautų daugiau minučių, galbūt sugrįžtų ir į rytą. Na, jaunas yra, dar viskas prieš akis. Holloway metimas netaikus, dar vienas naudingumo balas Kvedaravičiui, jo atkovotas kamuolys. Ir Dzūkijos ataka. 11 taškų pranašumą turi šeimininkai. Buvi. Bet svečiai stabilizavo situaciją, šiek tiek sumažino skirtumą ir nepasiduoda ir kaunasi toliau. Didžiausią pranašumą rytas turėjo 16 taškų. Buvo laimėjęs rytas ir atkarpo 11-0. Pražanga Ekodui. Pirma asmeninė, trečia komandinė. Buvi ieško Pekovičiaus, atranda. Ir Martynas Ekodas bando tvirtai stovėti prieš aukštesnį varžovą. Labai nesėkmingas Pekovičiaus metimas. Ir atsilaikė Ekodas, nenusistumė visiškai Pekovičius jauno ryto vidurio polėje. Holloway Ekodui, Ekodas dabar jau prieš Devo ir iš vidutinio nuotolio pataiko vienas ryto lyderių. Ekodo 4 taškas šiame mače, 3,5 minučių lieka iki antro ketvirčio pabaigos. Beje, Ekodas renka daugiausia naudingumo balų ryto komandoje, krepšinio lygoje, beveik po 13 per mačą. O pagal rezultatyvumą jie kartu su Bendžiumi pelno tiek pat, po 10.40, Krusas beje labai panašiai. 10.30, 3 tokie lyderiai, bet kaip Lietuvos krepšinio lygoje ryto gretose. Holloway ant suolo ir rungtyniaus Bičkauskis. Besileidžiantis kamuolys čia, kurį nuputė rytas taškai skaityti. Ekodas. Butkevičius.
prieš dabar jau Egidijų Dimšą, kuris pagrindinio vidurio polėjo pozicijoje. Ir metimas iš toli pataiko Eimantas Bendžius. Čia beveik nedėgiamas metimas, jeigu Hedaravičius būtų arti prie es, aišku, Bendžius būtų prasiveržęs arčiau krepšio. Tikrai tiesiog nuostabiai pataiko tolimus metimus rytas, 7 iš 11 šiandien įmetė, geras perdavimas čia ir vėl kasgi kitas, jeigu ne Kvedaravičius. Jau 14 jo taškas, dvigubai viršytas karjeros rekordas, kuris buvo 7 taškai. Galėtų tėtis dažniau ateiti į rungtynes, tarkim, ir Alytuje. Ekodas. Ir Poko Krusas metai iš toli, taiklus Poko Krusas tritaškis. Įsivažiavo ryto polimo mašina, 53 taškai per 18 minučių tikrai yra per daug, kalbant apie sintet Dzūkijos gynybą. Bet gynyba visai keura ir aikštės gynyba nieko nepadėjo. Bet ir patiems Dzūkams pavyksta rinkti taškus, na, nelabai patenkintas Adomaitis kaip ginasi ir jo komanda. Taip, visiškas polimo rungtynės, polimas užgožė gynybą, 40 ryto praleistų taškų, tai irgi yra daug. Na, tarkime, vien per tas pirmas tarpusavio rungtynės, 54 buvo praleisti per visą mačą. Būt vilniečiai jaučia, kad stipresni ir vis tiek būt vadovaujasi devizu, meskit kiek norit, mums mes vis tiek įmesime daugiau. Tai. Dar vienas atkovotas kamuolys, patenkinti Jeep arenoje susirinkę ryto aistruoliai komandos kovingumu. Kodėl neatakavo Butkevičius ir liko be kamuolio bausmė jam? Na, buvo laisvas ir Martynas Sekodas, bet nepavyko jam kamuolio įmesti. Prišoko Egidijus Dimša, Kairys ir Tubelis grįžta rungtyniauti. Ekodas ir Bendžius keičiami priekinėje linijoje. Visi 12 rungtynevo jau Dainiaus Adomaičio komandoje. Sintek Dzūkijoje nematėme Pocevičiaus, visi kiti, kurie yra registruoti, šiandien žaidė. Kolinsas, minutė 15 iki antro kelnio pabaigos. Dzūkija, kaip ir Vaidas minėjo, tikrai skilėta gynybo, bet laikosi netoli varžovų, tik 13 taškų deficitas, tikrai nėra daug. Ir žiūrėk, Krusas, kai nori, gali gerai pasiginti, sustabdė Kolinsą. Čia vėl geras perdavimas ir dėjimas iš viršaus, Tubelis jau antrą kartą bėga į greitą polimą. Ir baigė įspūdingai ataką. 55-40. Taip, paskutinė antrojo kėlinio minutė. Nepabėkite per ilgąją pertrauką. Mano kolega Giedrius Vaitkevičius pasisteks pakalbėti jaunąjį ąžuolą Tubelį, o paskui išgirsti ir krepšinio ekspertų nuomonės Norfos studiją. Cameronas Besto gydosi vis dar traumą, bet kitą savaitę būtų Australas jau pasirodys aikštėje. Ar Dainius Adomaitis prašo dar vienos intrigą ir po ilgosios pertraukos. Kaip minėjau, Dzūkija šį sezoną labai prastai puola, šiandien ginasi pusėtinai, šiandien atvirkščias vaizdas. Valdemaro Chomičiaus auklėtiniai puola visai neblogai, tačiau visiškai neapsigina nuo vilniečių atakų, dabar nepataiko Pako Krusas ir Dovi Bičkauskai pražanga. Ne. Pražangos nėra. Visgi teisėjo sprendimas. Ne, tiesiog kamuolys atitenka Litiškiams, 36 sekundės. Jie gali dar labiau sumažinti atsilikimą. Krusas pasitinka Čiansi Kolinsą jau varžovo aikštės pusėje. Dzūkijos derinys su nugarinė užtvara bandė atlikti derinį. Geibas Devo prieš Krusą. Amerikiečio prasiveržimas. Tubelis perima kamuolį, pasileidžia į priekį. Palaukia komandos draugų, ko gero tai buvo teisingas sprendimas. 7 sekundės, Bičkauskis, Braunas ir arčiau krepšio labai toli atsispirė. Ilgi žingsniai, taškų nėra. Devo iš toli.
Aidis Sirenas, kelbinti kėlinio pabaigą. Nepasikeitė rezultatas, komanda skiria 13 taškų. Rytui daugiausiai 9 taškus pelnė Bičkauskis ir Krusas. Bičkauskis pataikė 3 tritaškius. Taigi interviu su jaunuoju Ąžuolu Tubeliu. Taigi Ąžuolai. Taigi grįžtame į BetSafe Lietuvos krepšinio lygos rungtynes, kur 55-42 kol kas Vilniaus rytas pirmauja prieš Alytaus Sintek Dzūkiją. Kalbant apie dar šiek tiek statistikos, tai rytas šiandien bombarduoja varžovus tolimais metimais, pataikė 8 iš 14, 14 metai ir Sintek Dzūkiją, bet pataikė tik 4 apskritai. Ryto taiklumas geresnis, ryto komanda daugiau yra padedama nuo atsarginių žaidėjų suolos, 25 taškus ryto atsarginiai pelnė, kai Dzūkijos tik 7 ir didžiausias pranašumas ryto buvo 16 taškų. Bet Dzūkija laikosi, o čia dabar Martynas Echodas pasirengęs krauti kamuolį iš viršaus, nepavyko to padaryti. Štai Adrianas Buvė smeigė taiklų tritaškį, na ir dar akis užkliuvo už greitojo puolimo statistikos. Rytas kontratako metu pelnė 9 taškus, tai yra tikrai daug. Dzūkija tokiu būdu surinko tik 4, na ir tokia staigmena, netikėtumas. Malonus Alytaus komandos ir sirgaliams. Lukas Kvedaravičius pelnė 14 taškų ir atkovoja 5 kamuolius ir žaidžia geriausias karjeros rungtynes LKL čempionate. Echodas netrukus dar kartą atakuos nuo baudų metimų linijos. Rungtynes Hans Groja beje pristato. Taiklus Echodo metimas. Ryto ekipoje tik Deividas Sirvydis kol kas nepelnė taškų, žaidė 7,5 minutės. Dzūkijoje nepasižymėjo Pekovičius, jaunesnysis Pačesas ir Žalalis. Gražins kamuolį žaidimo dar kartą rytas, Bičkauskis, Echodas taip pat, Butkevičius, Krusas ir Bendžius. Toks yra ryto penketukas, tolimas metimas, Bendžius ir toliau sėkmingai atakuoja Vilniaus ryto ekipą. Tai Bendžiui 2 užtvaras, kokybiškos, geras ir Bendžius pavydėtina stabilumą demonstruoja mesdamas iš toli, bet Safe LKL čempionate 41% taiklumas, Europos taurės varžybose net 47. Taiklus Luko Kvedaravičiaus metimas tęsė toliau savo sėkmingą pasirodymą. 7 taškai buvo jo karjeros rekordas, o šiandien netgi jau 17 yra sumetęs. Tikrai puikus Luko Kvedaravičiaus žaidimas prieš buvusią savo komandą ir vienintelis pelnės 2-ženklį taškų skaičių yra Lukas. Taip, netgi kai grįš Artūras Jomantas, galbūt jau Valdemarui Chomičiui įrodė Kvedaravičius, jog gali ir ilgiau būti aikštėje nei po 12-13 minučių. Artūras Jomantas beje per rungtynių pertrauką sakė, kad tikrai trūksta geresnės komandos gynybos, trūksta greitesnio sugrįžimo į gynybą. Puolime atrodo viskas yra neblogai, bet labiausiai būtent gynybo šlubuoja, o čia Būvi prasiveržimas, metimas netaiklus. Būvi, Dimša, Kvedaravičius, Kominsas ir Žalalis, toks yra Sintek Dzūkijos penketas. Bičkauskis prašo kamuolio ten krašte, Arnas Butkevičius nesulaukė perdavimo. Pamiršo kokį derinį atlikti vilniečiai, bandė Echodą statyti užtvarą, dabar tą padarė Bendžius. Stringa, Bičkauskis varžovų gynyboje. Dar atakai buvo likusios, matėme, 5 sekundės. Taip, yra toks. Paskubėjo Bendžius. Labai nepatenkintas Dainius Adomaitis, jo nuomonė buvo pražanga. Artūras Šukys, Juozas Barkauskas ir Olegas Barkovskis šiandien teisėjauja. Dar kartą epizodas. Ir Dainius Adomaičio emocijos. Adomaitis prašė pražangos, kai Bendžius atakavo iš toli. Gavo panašu ir įspėjimą Dainius Adomaitis dėl techninės pražangos. Gražinamas kamuolys į žaidimą, Dimša, Kolinsas. Vienas prieš vieną, Kolinso prasiveržimas, perdavimas čia į kraštą, Būvi meta iš toli ir metimas skrie pro šalį. Per trumpas Būvi metimas, su 9 taškais yra vienas Dzūkijos lyderių, bet šiandien prašovė tikrai nemažai kartų. Taip, Achilo kulnas yra tolimi metimai, net 26% taiklumos nesiekia, bet Safe LKL čempionate greito kontrataka ir Čionsi Kolinsas mažina skirtumą. Ir Dainiaus Adomaičio per traukėlį ir techninė Bendžiui. Taip, už emocijas. Ir turbūt mes bauda Alytiškiai po minutės per traukėlį.
Vilniaus Džyp arenoje nebloga kova verda, Dzūkija turi 10 taškų deficitą, matome statistiką, 3 taškai 6 iš 16, ką dar gali pagerinti Dzūkija, taip pat mažai klaidų daro alitiškiai. Ir beje, mūsų draugai Betseifas, kalbant apie rezultatyviausių žaidėjai, Kvadravičių 17, Kolinsas 10, ryto gretose net 3 žaidėjai, po 9 taškus, Bičkauskis, Krūzas ir Bendžius, taigi mūsų draugai Betseifas padidino procentą rytui, kalbant apie tikimybę laimėti, jeigu buvo prieš rungtynes 91, tai po 2 kelinių jau 94 ir Sintek Dzūkijai skiriama tik 6%. Kolinsas netaiklus prieš tai, kaip ir minėjome, buvo techninė pražanga. Eimantui Bendžiui už emocijas norėjo pražangos. Bendžius nenusiramina, jis ir po techninės pražangos, ir po minutės pertraukėlės, ir po techninės pražangos. Ir Butkevičius gražins kamuolį į žaidimą. Butkevičius, Bičkauskis, Krūzas taip pat. Bendžius ir Blaževičius. Toks yra ryto penketukas. Toks tikrai aukštas penketas. Žaidžia ir Blaževičius, ir Butkevičius, ir Bendžius. Tai priverčia varžovus susikeisti ginamaisiais, kokybiškų užtvarų dėka vilniečiai ir susikuria pranašumo situacijas. Matėme, kaip ir praėjusime epizode buvo priverstas prasižengti Sintek Dzūkijos krepšininkas. Gražinamas kamuolys į žaidimą, Butkevičius. 10 sekundžių iki atakai skirto laiko pabaigos. Blaževičius nugarai krepšį prieš Kvedaravičių netaiklus. Metimas kovo dėl kamulio ir ten Dovis Bičkauskis po krepšiu. Buvo jau kamulį atkovojęs, tik metimas netaiklus. Bet aukštesnis Blaževičius neįveikė Kvedaravičiaus gynybos. Nesiryšta atakuoti Bičkauskis. Tai daro Arnas Butkevičius, kuris yra taiklus, mesdamas 2 taškį. 3 taškai, beje, labai nekrinta Arnui Butkevičiui, tik 23% ir prasčiausiai nuo savo pirmo sezono Lietuvos krepšinio lygoje atakuoja ir tikrai rodikliai prastesni nei praėjusiame sezone. Galingas reidas ir taiklus metimas, būdai pataiko. Dar papildysiu tave Europos taurės varžybose. Butkevičius 3 taškius meta 53% taiklumu, štai toks kontrastas. Trigubinama dabar netgi gynyba prieš Bendžių. 2 keitimai iš karto Adomaičio komandoje, netgi 3. Girdžiūnas, Holovai ir Servydis. Keičiami yra Butkevičius, Bičkauskis ir Krūzas. Beje, šį kėlinį 10-7 laimė Sintek Dzūkija. Tikrai pagirtinai, sakyčiau, kaunasi alitiškiai ir be Sušinsko ir be Jomanto. Ir Holovai gražina kamuolį į žaidimą. Servydis. Vienas prieš vieną, žinoma, gali žaisti prieš Žalalį. Vikresnis yra Sirvydis, bet nepavyko įveikti šį kartą varžovo gynybos. O čia tolimas metimas ir nepataiko Mindaugas Girdžiūnas. Ir niekas nekovoja dėl kamulio iš Vilniečių, truputį keistoka. Galingas reidas čia, nepataiko Kolinsas. Lietė lanka Blaževičius, dėl to taškai bus įskaityti. Kamuolys tikrai nebūtų įkritęs į krepšį, bet lietė lanka jaunasis ryto vidurio puolėjas. Čia patirties toka. Dar kartą epizodas. Ir taip. Taip, be jokios abejonės. Kolinsui taškai įskaityti, 12 jis jau yra surinkęs, beje per pastarąsias trejas rungtynes po 25 taškus, 25 naudingumo balus ir 13 tritaškių iš 26, tikrai puikiai Kolinso statistika. Ir komandas skiria tik vienženklis taškų skaičius, klysta Girdžiūnas, Geibas Devo. Perdavimas čia perdavimo Kvedaravičiaus galimybės. Kam taip rizikuoti? Tokiu momentu, kai elitiškai jau perima iniciatyvą. Geibas Devo. Netikslus perdavimas ir Kairys netrukus grįš į ryto penketą. Bendžius, Blaževičius, Sirvydis veržiasi čia, atakuoja prieš Geibo Devo ir taiklus 2 taškas. Pirmieji Deivido taškai iš į vakarą. Ir šiandien Deividas Sirvydis atakavo 2 kartus iš 2 taškų zonos, beje 3 taškų šiandien nemetė. Devo. Dimša yra po krepšiu, dabar sulaukė perdavimo prieš Blaževičių, lieka 7 sekundės šiai atakai. Dimša labai netaiklus metimas ir rytas bando traukti į priekį, turėdamas 10 taškų pranašumą. Girdžiūnas lieka prieš Kvedaravičių, čia žinoma bandys žaisti vienas prieš vieną.
Meto iš labai toli ir netaiklus. Tritaškis. Atkovoja kamuolį Dzūkija. Galimybė šiek tiek nusiraminti. Toks labai greitas krepšinis buvo pastaruoju metu. Dabar jau pozicinė Dzūko ataka. Kolincas čia. Blaževičiaus stepautas. Lieka vienintelis baudos aikštelėje. Bendžius prie Dimšos net neprišoka. Žino, kad Gidijus Dimša tikrai nėra patikimas snaiperis. Silpna gynyba vilniečių prieš pikempopą. Ir toliau nesėkmingai atakuoja Gidijus Dimša. Čia kitoje barikadų pusėje taip pat. Netaiklus metimas, greita ataka. Būvis taptelį. Geibas Devo. Tolimas metimas taiklus. Ir komanda skiria tik 7 taškai. Iki šio mačo Geibas Devo tik vienas tritaškis iš 11. Šiandien prametė. Prieš tai dabar metimas taiklus. Prieš tai netgi 3 kartus atakavo netaikliai iš 3 taškų zonos. Golovei. Išsisuka kamuolys. Blaževičius jį buvo bet kovojas. Jau buvo atkovojęs, sumušė į grindis ir Kolincas pavogė šio kamuolį. O čia pražanga prieš Kolincą. Adomaitis labai nepatenkintas ir dabar minutės pertraukėlė, kuri yra reklamos pertraukėlė. 64-57 rytas pirmauja rezultatyviausi žaidėjai. Kvedravičius 17, Kolincas 12, Būvi 11 ir komanda skiria tik 7 taškai. Ir na, jeigu nesumeluosiu, tai toks rezultatas buvo paskutinį kartą antro kėlinio pradžioje, kai tik 7 taškų deficitą turėjo Dzūkija. Dar įdomi detalė. Adomaitis šiandien naudoja labai didelę rotaciją. Visi 12 krepšininkų rungtyniavo ir gavo pakankamai laiko. Tuo tarpu Chomičius verčiasi su iš esmės 8 krepšininkais, tik labai trumpai Pačesas buvo aikštėje, o Pocevičius apskritai nerungtyniavo. Ir šį kelnį laimi 15-9 Dzūkija. Čia iš 3 taškų zonos. Kolincas labai netaiklus metimas. Na, jam atrodo laisvės tikrai labai daug suteikia Chomičius. Gali daryti ko ne ką nori. Šiandien į žaidimo atakavo jau 9 kartus, pataikė 5. Na taip, tikrai paskubėjo, buvo galima geriau žaisti kamuolį. Sirvydis atgal, Tubelis. Sumanimas nebuvo prastas, bet jau ten buvo prabėgęs. Mindaugas Girdžiūnas ir atspėjo šį sumanimo Dzūkija. Bekovičius ne tiek ir daug šiandien rungtyniauja, kaip ir minėjome, tikrai ši savaitė buvo sunkoka jam dėl nugaros skausmų. Užspaustas Bekovičius, gera buvo kairio gynyba. Ir pražanga, sustabdyta greita ataka, Domaitis nori nesportinės. Teisėjai kol kas apsiriboja paprasta pražanga, gali ir peržiūrėti šį epizodą. Pasitars netrukus rungtynių arbitrai Artūras Šukys vyriausiasis. Nelabai panašu buvo, kad būtų žaidimas į kamuolį. Ir teisėjai netrukus priims sprendimą, panašu, kad taip, epizodas bus peržiūrimas. Vaidai, 15-9 šis kelnys ir kaip tu manai, kodėl Dzūkija sugebėjo priartėti prie varžovų, kur pagrindinės to šakės? Aš manau, kad snūstelėjo vilniečiai po ilgosios pertraukos, galbūt pamanė, kad na, lengvai pasivaikščiaus parke antroje rungtynių dalyje, tačiau nieko panašaus. Kaip tik dažnai, kai komanda netekusi lyderių, kaip Sintek Dzūkija, dažnai mobilizuojasi kiti žaidėjai, neriasi iš kailio, kad įrodytų treneriai, jog jie yra vertesni daugiau minučių, kaip tarkim šiandien Lukas Kvedaravičius puikiai rungtyniauja. Taip, kaip ir prognozavome, nesportinė pražanga. Ir Sirvydis tos prie baudų metimų liniją. Sirvydis vienas tų dar kartą epizodas, štai čia. Bet nesportinė pražanga. Sirvydis vienas tų, kurie kilo nuo suolo šiandien. Naryto atsarginiai pelnė 28 taškus, kai Sintek Dzūkijos surinko tik 7 ir beje visos Paulius Danisevičius. Pačiesas taškų nepelnė, Pekovičius nepelnė, Žalalis taip pat. Ir ketvirta. Komandinė pražanga Dzūkams. Bijau, kad Sintek Dzūkija žaidėjams gali nepakakti sveikatos iki šio pabaigos. Kažin, kodėl nenaudojamas Pocevičius rotacijoje. Jis sezono pradžioje visai neblogai atrodė. Pekovičius dviem rankomis dabar užspaudė Holovei, kuris buvo prasiveržęs po krepšiu. Savo ataką prates rytas. Holovei gražina kamuolį į žaidimą. Girdžiūnas 5 sekundės lieka. Girdžiūnas labai ilgai užsibuvo su kamuoliu. Lieka prieš Pekovičių. Vienas prieš vieną. Į pagalbą bando ir Būvį atkeliauti su sirena. Netaiklus. Girdžiūno metimas. Tik perlaikė dabar Mindaugas kamuolį. Nekrinta jam. Geibas Devo.
66-60. Na, galbūt dabar matome tą tikrai Geibą Devo, kuris buvo ir pasiruošimo cikle tikrai vienas lyderių, vienas pastebimiausių dzūkų žaidėjų. Bet po tos traumos reikia laiko įsivažiuoti. Danis Sepčius bus metamas į kovą. Vėl Pekovičius lieka su Girdžiūnu. Girdžiūnas priverstas atmesti kamuolį atgal ir per trumpas ir Vyčio metimas. Ten kovojo Tubelis dėl kamuolio. Jis atitenka dzūkams. Devo prasiveržimas. Pekovičius ima kamuolį nuo galvos Tubeliui. Ir kas darosi Jeep arenoje? Alitiškiai baigia pasivyti vilniečius. Prie Valdemaras Chomičius, tas, kuris labai moka nuteikti auklėtinius kovai. Taip, kas labiausiai krinta į akis, tai dzūkų kovingumas. Šiandieną meistriškumo skirtumas gal ir jaučiasi, bet kovingumu tikrai lenkia savo varžovus Alitiškiai. Perdaimas čia į kraštas ir Vydis iš toli, metimas per trumpas, Tubelis atkovoja kamuolį ir pražanga Pekovičiui. Kvapo trūksta jau Dzūkijos legionieriai čia. Jis gali aukštai pašokti, spyrės dviem kojomis, bet dabar jau tiesiog tik prasižengė, nepamatėme jo švaraus bloko. Dar kartą epizodas. Štai. Ir Tubelis stoja prie baudų metimų linijos. Bėgis ir į greitas atakas. Pirmoje rungtynių dalyje. Nebeje, su pieno žvaigždėmis prametė visus savo 5 metimus, surinko minus 5 naudingumo balus savo pastarosiuose rungtynėse. Nemažai žaidė ir Venecijoje, ten kiek nedrąsiai jautėsi šiandien. Na, jau yra pelnęs taškų. Steponas Bobrovskas šmėkštelėjo mūsų ekranuose, buvęs abiejų komandų žaidėjas, žinoma, ilgametis Ryto kapitonas, rungtynėvęs ir Dzūkijoje. Vis dar nebaigia karjeros, vis dar ieško kontrakto. Buvi, bando atsidengti Danisevičius. Ir Danisevičius, jo reidas labai protingai sužaidė Danisevičius, matydamas, kad varžovo šiek tiek toliau atakavo iš apačios, metimas netaiklus. Ne, bet viską gerai padarė Dzūkijos Vijurkas. Tubelis. Paskutinė trečio ketvirčio minutė. Krusas. Holovai. 7 sekundės rytoj, čia į pagalbą pasirengęs atskuosti Pekovičius, jeigu reikėtų, bet Vedravičius apsigynė. Ir svečiams labai padeda tai, kad jie visi 5 keičiasi ginamaisiais ir netikėta tai, kad net su lietuoju Pekovičiumi jie tą daro. O čia galingas prasiveržimas būdė. Pelno jau 13 tašką šiandien. Krai darosi labai įdomu ir karšta Jeep arenoje. Net neišgelbėjo komandos Evaldas Kairys, apibėgo jį būdė. Ir Krausas. Laisvas čia pražanga. Ir du baudų metimai, nes jau Dzūkija prasižengusi daugiau kaip 4 kartus. Davis Bičkauskis grįžta, keisdamas Holovai. Holovai šiandien pelnė tik 2 taškus. Pastaruoju metu tikrai nerezultatyvus ir Europos taurės turnyre. Žinome, Turkijos lygoje jis mesdavo veik po 20 taškų. Kol kas tikrai jo apskritai žaidimas, kalbėtume iš esmės, kiek nuvelė Vilniaus komandos ir galius, turbūt ir treneris. Taip, ir dar ypatingai prastas tritaškių taiklumas, tik 28%. Taigi ir Bičkauskis, ir Holovai nespindi, kalbant apie Europos taurę, atakuodami iš 3 taškų zonos. Taip, abu žaidėjai renka labai mažai taškų, ypač Europos taurės varžybose. Ir pasirodo aikštėje ir Kolinsas. Keičiamas beje yra Pekovičius, taigi dabar tokiu labai vikriu 5 rungtyniaus Dzūkija. Vietoje vidurio polėje pasirodė gynėjas. Paskutinė ataka. Vedravičius atkeliauja statyti užtvaros. Danisevičius lieka prieš Tubelį, čia galima žaisti vienas prieš vieną. Ir Tubelis gerai, štai taip, ginasi iki pat galo ir puiki jaunuolio gynyba. Nepergudravo Tubelio Danisevičius, taigi 70-64, rytas vis dar pirmauja, bet šį kelinį pralaimėjo rezultatu 14-22. Mačų bus daugiau ir Sibet Žalgiris ir taip pat Lietkabelis Šiauliai Nevėžis Juventus. Pirmadienį Neptūnas su Pasvalio pieno žvaigždėmis rungtyniaus. Beje, kviečiame visus įsigyti bilietus ir į Citadelę Karaliaus Mindaugo taurės turnyro finalo ketvirtą. Jis vasario 15-16 dienomis vyks Klaipėdoje.
O čia gražinamas kamuolys prie trijų taškų zonos, kur puikiai rungtyniauja Eimantas Bendžius. Labai svarbus tritaškis. Nedovanotinas tiek Dzūkijos gynybos klaida palikti tiek laisvės ties perimetrų Eimantui Bendžiui. Vienam geriausių ryto metikų. Kolinso neblogas perdavimas čia Danisevičiui. Danisevičius pabando įmesti kamuolį ten po krepšiu. Dekovičiui. Antra pražanga Martynui Echodui. Danisevičius, Pekovičius, Kolinsas, Devo ir Kvedravičius. Toks yra Dzūkų penketas. Ryto gretose rungtyniauja Echodas, Bendžius, Krusas, Butkevičius ir taip pat Bičkauskis. O čia laisvas Danisevičius, trys taškai. Danisevičius šiandien neblogas rungtynės žaidžia, jau 10 taškų yra surinkęs. Geras dvi užtvaras, derinys Stageris vadinasi, yra idealiai atliktas buvo iki galo. Užspaustas čia Bendžius, atranda Bičkauskį. Dar kartą Eimantas Bendžius mindamas liniją, metimas netaiklus. Ir ploja Chomičius savo komandai už gynybą. Lieka šeši tie patys taškai. 73-67. 15-22, būtent toks buvo trečio kėlinio rezultatas. Prieš tai du ketvirčius laimėjo Rytas. Na, tai tikrai pamoka vilniečiams, jog rimtai reikia vertinti kiekvieną varžovą. Devo, dar kartą iš toli, dar kartą taikliai geibas Devo. Ir skirtumas, trys taškai. Na, Devo, tikrai puikiai rungtyniauja per pastarąsias ketverias rungtynės. Buvo vidutiniškai po minus 1,3 naudingumo balo. O šiandien geibas Devo surinko 11 taškų. Per paskutinius du mačius buvo prametęs visus šešis savo metimus į žaidimo. Krusas dabar netaikliai atakuoja. Kolinsas. Bičkauskiui pražanga. Įskaitomi yra taškai. Wow. Ir dar vienas baudos metimas. Triumfuoja ten Dzūkijos atsarginiai. Neįtikėtina, kas darosi čia. Tai jau reikėjo Bičkauskiui. Rytoj tikrai nelengvos rungtynės, kas galėjo pagalvoti, vos vieno taško pranašumas ir statistika mūsų ekranuose. Klaidos 9 ryto, o Sintek Dzūkija suklydo tik 6 kartus. Na, taip pat tolimi metimai po 10 abi komandos pataikė. Taip, tik 6 Dzūkijos klaidos, kai komanda padaro kiek daugiau nei 14, tai rodo iš tiesų pasyvę gana ryto gynybą. O čia dar kartą tas epizodas, kai Kolinsas pelnė 2 taškus su pražanga. Na, beje, dabar mūsų draugai Biceipas jau šiek tiek palankiau vertina Dzūkijos galimybės laimėti šį mačą 28%. Priminsime, prieš trečią kėlinį buvo tik 6. Taip, ir rezultatas yra lygus. Ir zoninė Sintek Dzūkijos gynyba. Ir Bičkauskis. Krusas reikia pataikyti, žinoma, Rytui prieš zoninę gynybą. Ir Krusas čia krašte. Sulaukė perdavimo, laisvas meta ir taiklus metimas. Labai svarbus ryto taškai. Atsakymas tai zoniniai gynybai, geras ir Bendžiaus. Čia perdavimas, numestas kamuolys į kraštą. Devo labai lengvai veikia varžovų gynybą. Nepavyksta pelnyti taškų, Bendžiaus kamuolį atkovoja, spaudžiai greitą ataką. Bet geras buvo prasiveržimas. O čia Dovis Bičkauskis. Prieš tai rungtynių pradžioje porą tritaškų pataikė Arnas Butkevičius. 2+1. Bičkauskis šiandien 3 iš 5, kalbant apie tolimus metimus. Ir Butkevičius stoja prie baudų metimų linijos. Taip, Dimša, jau manau, reikėjo to keitimo. Jis vis tiek yra mobilesnis, kiek judresnis nei Pekovičius. Ir matėme praėjusiame epizode, kai Krusas iš krašto pelnė tritaškį, nespėjo prie jo prišokti Dzūkijos vidurio puolėje. Ir Butkevičius taiklus. Vienas taikliausių visos lygos dvi taškininkų dabar realizuoja ir baudos metimą. 79. 73 neseniai buvo lygų, dabar jau dviejose atakose po 3 taškus. Surinko Rytas ir pabėgo 6 taškų skirtumo. Danisevičius. Lieka prieš Bendžių. Danisevičius atgal atšokdamas. Labai reikėjo šio tritaškio Dzūkams. Metimas netaiklus ir atkovoja kamuolį Bičkauskis. Krašte šokdina savo varžovo Bendžius. Dar kartą iš toli 3 taškai, taigi
trijų atakų metu po 3 taškus ir skirtumas iš karto auga iki pelnė 2 taškus su pražanga ir Eimantas Bendžius čia pašauktinė savo oponentą pataikė iš toli, beje Bendžius šiandien surinko 23 naudingumo balus, pelnė 15 taškų, atkovojo 8 kamuolius ir atliko 6 rezultatyvius perdavimus. Danisevičius klysta atlikdamas perdavimą, Butkevičius kištelė ranką ir Pako Kruzas ryto. Sportas tęsiasi, jau 12-0, ryto laimėta atkarpa ir panašu, jog tai yra lūžis šiose rungtynėse. Devo, perdavimas Kvedravičiui. Dar kartą Devo. 10 sekundžių Sintek Dzūkijai atkeliauja statyti užtvaros Dimša. Devo, šokdamas atgal ir dar kartą pataiko Geibas Devo. Tikrai nebloga metimo technika, iki tol to jo nepataikymą tikrai galima susieti su traumos padarinės. Kairys. Dabar jau ramesnė pozicinė ryto taka. Krusas. Perdavimas čia ir prilaikomas Kairys. Egidijus Dimša prasižengė. Tai yra trečia Dzūkijos vidurio polėjo pražanga. Antra komandinėje rytas taip pat pažeidęs taisyklės 2 kartus. Rezultatyviausias Krusas su 17 taškų. Bendžius surinko 15, bet 8 atkovoti kamuoliai ir 7 rezultatyvus perdavimai. Dar vienas fantastiškas epizodas Eimantas Bendžius. Taip ir reikia paminėti kokybišką kairio užtvarą ir prieš tą derinį neturi vaistų šiandien alitiškiai. Kaip manai, surinks šiandien Bendžius trigubą dublį ar ne? 8 atkovoti kamuoliai, 7 rezultatyvus perdavimai. Na, turėtų gal surinkti. Ir keitimas ryto gretose. Pasirodo aikštėje ir Giedraitis. Pako Krusas keičiamas, jo atkarpa taip pat buvo nebloga. Šiandien Pako Krusas pataikė 3 tolimus metimus iš 5 ir tokia pat statistika yra ir kalbant apie 2-taškius metimus, dar ir 4 rezultatyvus perdavimai. Būvėm, Kolinsas, Kvedravičius, Dimša ir Devo. Vėl 3 nedidukai Dzūkijos greiti žaidėjai iš Jungtinių Valstijų. Būvi, čia atmeta kamuolį atgal, Dimšai. Devo lieka prieš Kairį. Neleido Arnas Butkevičius dabar jau Devo atakuoti. Labai tolimas metimas, Kolinso mestas kamuolys lanko neliečia. Baigėsi atakai skirtas laikas. Galbūt baigėsi ir litiškių jėgos po truputį. Daug trumpesnė jų rotacija nei Vilniaus ryto. Kovojo kiek galėjo Dzūkai, bent jau žiūrint į dabartinę. Nes situacija netgi lygus rezultatas netaip ir seniai buvo, 73-73, bet po to jau nuo to laiko 15-3. Laimė atkarpa rytas. Rizikingas perdavimas ir sumanimą atspėja Egidijus Dimša. Kolinsas. Kvedaravičius labai seniai pelnė taškus, dabar taip pat per trumpas jo metimas, kamuolį pamuša Eimantas Bendžius. Greita ataka ir Arnas Butkevičius krajoja. Man tik keista, kad Dimša tikrai dar turėjo galimybę anksčiau sutrukdyti. Štai čia Butkevičiui labai lietai grįžo į gynybą Egidijus Dimša. Ir Kolinsas iki galo. Jau su 17 taškų. Yra rezultatyviausias kartu su Kvedravičiumi. Kvedravičius 17 surinko beveik visus per pirmą rungtynių dalį, kai pelnė 14, per antrą tik 3. Giedraitis laisvas, jo metimas ir panašiai pataiko kaip pirmoje rungtynių dalyje, pats skėsčiojo rankomis. Jeigu būtų kietesni lankai, kokie kitoje arenoje, nekristų kamuolys į krepšį po tokių metimų. Ir 4:10 lieka iki ketvirto kelnio pabaigos, dar viena pražanga. Minutės pertraukėlė, šį kartą yra reklamos, galbūt padėjęs bent jau rotacijoje. Na taip, galbūt ir jis negalvoja, sunku pasakyti, bet tokiu būdu galėjo labiau palsėti kai kurie pagrindiniai žaidėjai. Na, gal Fomičius tiesiog nenorėjo rizikuoti. Taip, galbūt matė, kad netoli varžovų laikosi Dzūkija. Čia persistengė Kolinsas gerokai. Sunkus metimas per rankas, tiesa pats kamuolį atkovoja. Geras perdavimas čia, Dimša nepamatė, kad yra visiškai laisvas. Taip, labai lietai sukosi, nepataikė. Pratęs savo ataką Dzūkai, dar kartą Dimša, du varžovai greta ir dabar jau pražangė prieš ne nieko dabar. Nuo Dimšos kamuolys paliko aikštę, toks teisėjų sprendimas.
klausimai pasižiūrėjo į vyriausiai rungtynių arbitrą Artūrą Šukį. Egidijus Dimša. Pražangos nebuvo. Trys komandinės pražangos. Ryto Dzūkija turi dvi, taigi pražangų rezerve dar yra. Tų protingų pražangų, kurias gali padaryti abi komandos. Čia perdavimas ir be pražangų apsigina Kvedravičius. Blaževičius atgal. Butkevičius. Nesugraibė kamuolio Tubelis. Butkevičius buvo visiškai nedegiamas prie tritaškio linijos ir netakavo Arnas. Viskas baigėsi klaida. Deividas Sirvydis pasirodys aikštėje. Na, bet ką galima konstatuoti, tikrai mačas daug geresnis Dzūkams, nei buvo prieš porą mėnesių Alytuje, kai pralaimėta 54-92. Taip, iš viso Alytiškiai gerokai patampė nervus Vilniečiams. Matėme, kaip nervinosi ir Dainius Adomaitis. Dar ne per seniausiai rezultatas buvo lygus. Rytas beje yra prasižengęs jau keturis kartus šiame kelinyje, taigi dabar jau pražangų rezervė nebėra, Gėjimas Devo. Koks puikus metimas, kokia gera technika. Atšokęs atgal, step back'as ir Devo taiklus metimas. 81-93, dar kartą galima pasikartoti, kad matome turbūt tikrai Geibo Devo. O čia galingas reidas, nepavyksta iš pokrepčio pataikyti Tubeliui. Kažkaip keistai užsuko kamuolį, paprastai galėjo pelnyti taškus iš pokrepčio. Devo dar kartą bando traukti savo komandą į priekį. Visiškai logiška, reikia trumpinti atakas, dar gal Devo apie pergalę galvoja. Ir šiandien pataikė beje 5 tritaškius iš 10 Geibas Devo. Giedraitis. Dar kartą Giedraitis ir toliau jis su kamuoliu prieš Dimšą. Atakuoja. Netaiklus metimas, bet pratęs savo išpuolį Rytas. Blaževičius baudos aikštelėje ir pražanga prieš jį. Turėjo ten Blaževičius saugio pranašumą. Ir trečia komandinė pražanga Dzūkams, bet bėda ta, kad Būvi prasižengė ketvirtą kartą. Tokio kito žaidėjo šiame mače nėra tiek daug prisirinkusio pražangų. Holloway ieško laisvų komandos draugų, atranda Tubelį. Ir 10 sekundžių. Šiai ryto atakai ilgesnės pozicinės ryto atakos. Plius 12 ir lieka tik 2 minutės. Tai, Holloway, savo į koją pataiko šiai amerikietis, pagrindinis ryto žaidėjas, pelnė tik 2 taškus. Ir rytas beje suklydo 13 kartų šiame mače. Sintek Dzūkija prarado 8 kamuolius. Labiau brangina jį svečiai. Kolicas laukia, kol atsidengs Devo. 10 sekundžių šiam išpuoliui. Yra Egidijus Dimša krašte, dabar perdavimo sulaukė ir visiškai laisvas mindamas liniją metą Būvė. Ir toliau nesėkmingai atakuoja iš 3 taškų zonos Būvė. Būvė pats prasčiausias metikas iš distancijos iš Dzūkijos amerikiečių. Ir taip, prieš šį mačą per pastarąsias trejas rungtynės buvo pataikęs tik vieną tolimo metimą iš 6, o šiaip jo procentas tik 26 atakuojant iš 3 taškų zonos. Meta iš statinės padėties ir labai dažnai nepataiko. O Sirvydis turi galimybę papildyti savo ir savo komandos taškų kraitį. Taiklus Deividas Sirvydis. Adomaitis jau ramus. Jo komanda turi dabar jau 13 taškų persvarą ir 1,5 minutės tik lieka. Taiklus Deividas Sirvydis. Bet turėjo Vilniečiai jungti aukščiausią pavarą, žaisdami su vienais iš čempionato outsiderių. Ir be to priešinė yra smarkiai nukraujavę. O, koks Kolinso metimo. Na, beje, Eimantas Bendžius, 27 naudingumo balai šiandien. Ir jau gali ramiai sėdėti ant atsarginių žaidėjų suolo komandos kapitonas. Atlikęs net 7 rezultatyvius perdavimus. Giedraitis į kraštą, Tubelis. Gerai pamatytas čia Blaževičius, pražanga. Ir jau metamas baudos penktoji komandai. Beje, Bendžiaus rezultatyvių perdavimų karjeros rekordas, o prieš tai karjeros rekordas buvo su Dzūkija praėjusiame sezone 6 rezultatyvus perdavimai. Įdomi detalė. Blaževičius mes baudas. Galimybė dar labiau padidinti persvarą, taigi po šio mačo Rytas dar labiau įsitvirtins antroje pozicijoje. Savo sąskaitoje turės 10 laimėtą mačą, 5 pralaimėjimai. Nepataiko baudos Blaževičius, šiandien jis blankus, gana puldamas yra surinkęs tik 2 taškus.
O dzūkams tai bus 11 pralaimėjimas, 4 pergalės, 4 kartus laimėjo ir Šiauliai, bet jie yra patyrę vienu pralaimėjimu mažiau. Dabar jau bus 2 pralaimėjimus mažiau ir Nevėžis vienu mažiau. Viena paskutinių dzūkų atakų, Kolinsas. Geras perdavimas čia, Kvedaravičius užstringa ir praranda kamuolį. Prieš tai nepatakė, galbūt nebesiryžo atakuoti iš toli, nors būtų buvę logiška. Sekundės dabar jau drąsiai galima sakyti iki rungtynių pabaigos. Alitiškiai pralaimės, tačiau jų žaidimą galima vertinti teigiamai, tikrai nemažai pozityvo, ypač kalbant apie puolimą. Dimša prie baudų metimų linijos. Valdemaras Chomičius. Na, tikras galvos skausmas, jam ilgam, labai ilgam išvykuotis iškrito vienas ekipos lyderių, Mindaugas Sušinskas. Čia Geibas Devo dažnai rungtyniauja kaip lengvasis polėjas, nes tai daugiau yra atakuojantysis gynėjas. Giedraitis. Keičiasi ginamaisiais svečiai, Dimša lieka su Giedraičiu. Plačiai išsidėsto Vilniečiai, palieka ir dvies. Giedraičiu žaisti vienas prieš vieną. Atšoka atgal Karolis ir pelno taškus. Gali ir 100 taškų šiandien pelnyti aikštės šeimininkai. Aišku, to nenori leisti padaryti svečiai. Devo pažiūrėjo į Chomičių. Daug apgulingų judesių prieš Sirvydį ir Deividui pražanga. Metamos baudas, tik niečiams atiteks kamuolys, jie turės pakankamai laiko, kad šiandien peržengtų 100 taškų ribą. Geibas Devo atrodo visiškai atsigauna po traumos. Dabar prameta bauda legionierius, tačiau apskritai šiandien žaidė labai solidžias rungtynes ir pelnė 17 taškų. Kolinso surinko 19, Būvi 13. Presingas ir vos neperėmė kamuolio Devo. Dzūkijos amerikiečiai šiandien pelnė liūto dalį taškų. 50 iš 85. Giedraitis. Ir praranda kamuolį, perima į Kolinsas, Aidi Sirena. Fiksuojanti tikrai netokia ir lengva ryto pergalė. 98-85 pagarba ir Valdemarui Chomičiui ir jo vadovauja.